Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Verslo pulsas. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Ekspertai sako, jog kūno kalba versle tokia pat svarbi kaip ir etiketas. Kokią informaciją pasakome savo kūno kalba ir ar tikrai mokėjimas interpretuoti ją garantuoja didesnę pardavimų sėkmę? Šiandien to klausiu savo pašnekovės, o laidoje dalyvauja verslo psichologė, lektorė, Triple O Consulting partnerė ir konsultantė Laura Rimkutė. Sveiki. Labą dieną. Sakykit, ar mokslininkai jau yra atsakę į klausimą, na, kokį procentą informacijos mes perduodame žodžiais ir kiek jos pasakome savo kūno kalba? Yra toksai atliktas tyrimas, kuris turi tokį, gal vadinkim, ribotą konteksto spektrą. Tai yra, jeigu žmonės kalba apie tai, kas jiem patinka, ką jie mėgsta ar ko jie nemėgsta, tai mes turim statistiką, kad taip, mūsų kūno kalba tuomet išreiškia net 55% mūsų viso turinio. Patiems žodžiam arba tai, ką mes kalbame, įdedam turinį į žodžius, lieka visiškai nedaug. O mūsų balso intonacijos ir kūno kalba yra tie pagrindiniai dalykai, kurie komunikuoja mūsų tikrąją žinutę. Kokį svarbiausią pranašumą įgyja, na, gebantį suprasti tą kūno kalbą? Ar tai yra galimybė pastebėti netitikimus tarp verbalinės ir neverbalinės kalbos? Ar tai yra, na, gebėjimas labiau suvaldyti konfliktus? Kokius jūs didžiausius išskirtumėt pranašumus? Aš taip sakyčiau, kad jeigu žmogus gerai interpretuoja savo pašnekovo kūno kalbą, ką mes visi darome nesamoningam, galbūt kai kurie lygmenyje, nesuprasdami, net kad visą laiką nuskaitome tų su mumis bendraujančių žmonių neverbaliką. Tai mes, jeigu perkeliam tai į sąmonės lygmenį ir darome jau su supratimu, ką mes čia stebime, mes įgyjame šiokių tokių privalumų, ta prasme, kad mes galim atitinkamai reaguoti. Jeigu matom, kad pašnekovui nepatinka kažkas, galime užduoti papildomus klausimus, išsiaiškinti, ką jisai nutyli arba ką jo kreiva šypsena vidėse šitų metų slepia. Ir dažnai paklausus, jeigu aš matau, kad tarkime mano mokymo metu dalyvys šypsos, įsėdė ir kaip vienas lūpų kamputis pakilęs. Ir jeigu aš paklausiu, dažniausiai žmonės tikrai atvirai, ko pasakojo, tai su kuo jie nesutinka ar dėl ko abejoja. Na, kiek tiesos yra, kad mokėjimas interpretuoti kūno kalbą garantuoja didesnę verslo sėkmę? Yra, tame tiesos, amerikiečiai yra tokie, vadinkim, labai skiriantis daug dėmesio šypsojimosi menui, veido išraiškų tam pateikimui, kad tu šypsena bendrauti su savo klientais ir teisinga kūno kalba. Ir jie skaičiuoja procentais, kad praėję mokymus ir išmokinti tinkamai savo kūno kalbą naudoti pardavėjai, rezultatus išaugina net iki 15%, kas mano manimu atrodo tikrai geras skaičius. Kokia apskritai mes informaciją pasakome savo kūno kalbą? Na, kokie pagrindiniai yra kūno kalbos elementai, kuriuos svarbu atkreipti dėmesį, na, tiem patiem pardavėjams? Iš tikrųjų, mes labai daug ką pasakom. Kūno kalba yra toks labai labai platus, vadinkim taip visas mokslas, nes jis atima labai daug niuansų arba sričių tų kūno, ne tik kad kūno dalių, nes pavyzdžiui galime pasiimti veidą, kurį mes matome, jeigu dabar paimtumėm, kad mūsų bendravimas daugiausiai yra nuotolinis, tai veidas yra mūsų pagrindinė ta kūno dalis, kuri mums daugiausiai informacijos perteikia. Ir čia, nes mes tik veidą galime matyti per kompiuterio ekraną, jeigu bendraujame susitikime su klientu nuotoliniu būdu. Ir ten yra svarbios akių zona, nes mes turime šiaip veidą, net kartais gal nepagalvotumėm, bet mokslininkai yra skaičiavę, kad iki 1/4 milijono
veido išraiškų vien yra priskaičiuojama. Tai įsivaizduokite, koks kiekis informacijos gali ateiti vien žiūrinti žmogaus veidą. O jeigu mes dar pridėsime ir kūno poziciją, ar jis palinkęs link pašnekovo, ar jis atsilosęs kėdėje, ką daro jo rankos, kojų, mes šitam kontekste dažniausiai jau dabar bendraudami internetu nematome, tai sakykime, negalime to interpretuoti, bet šiaip pasako ir kojos, ir atstumas, kokį jis nori palaikyti, visi gestai, žodžiu, informacijos, ką galima nuskaityti ar įsižiūrėti, yra tikrai, tikrai daug. Na, jūs palietėte tikrai aktualų klausimą, dabar praktiškai visos derybos, verslo derybos susitikimai vyksta internetu. Na, papasakokit pavyzdžių, ar ne tos pačios akys, ta pati šipsena. Na, kaip, kokiais pavyzdžiais galim na, interpretuoti tą kūno kalbą? Ką pasako, tarkim, žvilgsnis į dešinę ar į kairę, ar na, kokie galėtų būti jūsų patarimai, ką atkreipdėmėsi? Akys iš tikrųjų yra ta informatyviausia veido vieta ir aš taip galėčiau sakyti. Mes turėtumėm turėti tikslą, kai bendraujame su savo klientu, padaryti taip, kad žmogaus akis išsiplėstų. Nes išdidėjusios akis reiškia tikrai didelį susidomėjimą ir buvimą, įsitraukimą į tą pokalbį. O jeigu jūs matot, kad pavyzdžiui, pašnekovo akis keliauja į viršų, į kairę arba į dešinę, tai vadinasi, iš to, ką jūs pasakojat, žmogus tuo metu analizuoja savo patirtį, turėta anksčiau arba visai šviežia ir bando susieti su ta savo turėta patirtimi jūsų, ką tik išsakyta informacija. Jeigu akis taip užverčiamos visiškai viršų tiesiai, tuomet tai yra ženklas, kad jis tikrai dabar analizuoja tai, ką jūs pasakėt. Na ir jeigu jo akis taip bėgioja į šonus, jūs matote, kad žvilgčioja kažkur į aplinką, nežiūri į kamerą, jeigu imtumėm nuotolinį bendravimą, tai čia jau dažniausiai yra požymiai, kad jo mintis turbūt yra kitur, jūs neturite pašnekovo dėmesio ir kad jis tikriausiai mąsto apie kažką kitką. Ir dar tą mąstymą apie kažką kitką gali užduoti tiesiog ramus toks žvilgsnis. Tarsi tiesiai, bet jūs matot, kad tas žmogus ne čia nesakys taip tiesiai, ramiai ir žiūri kažkur toli per save pro jūs arba pro kameros ekraną. Tai vėlgi yra ženklas, kad reikia metas judinti, keisti situaciją, užduoti klausimus ir įtraukti tą žmogų į pokalbę. Na, bet kūno kalbos interpretavimas toks atrodo labai subtilus dalykas, tos pačios, tarkim, sunertos rankos, na, paprastai simbolizuoja užsidarimo žmogaus, bet kitu atveju, gal žmogui tiesiog šalta ir dėl to jisai sunėrė tas rankas? Visiškai teisingai kontekstas yra labai svarbus. Mes negalime taip pasakyti, kad aš pamačiau va vieną gestą ir jau dabar turėčiau uždėti etiketę, užklijuoti ir jau vienareikšmiškai interpretuoti tai. Mes turime būti jautrus visam aplinkos kontekstui, nors aš galėčiau pasakyti, kad jau tie kūno kalbos ekspertai, kurie tikrai labai to domisi, yra įsigilinę į tą sritį, jie mato skirtumą tarp sukryžiuotų rankų, kurios reiškia užsidarimą arba tokį nenorą bendrauti, ir tarp tų rankos sukryžiavimo, kuris yra dėl to, kad žmogui šalta. Bet čia yra labai jau didelės subtilybės. Aš vienareikšmiškai laikausi irgi tos nuomonės, kaip jūs paminėjot, kad reikėtų žiūrėti atsargiai arba taip jau stereotipo, neklijuoti pašnekovui, bet ieškoti ir kitų palydinčių ženklų, kurie jums galėtų patvirtinti jūsų tą manimą, ką kliento kūno kalba sako. Jeigu jūs matote tas sukryžiuotas rankas, tai jums reikėtų pasižiūrėti, nu jau mes kalbėjom, akis gali išduoti, kad kažkas einasi ne taip, kad jo antakiai pakyla arba kažkaip susiraukia, tai gali atsirasti ta tokia truputėlį kryva šypsena veide. Rankos gali, jeigu juose yra pavyzdžiui tušinukas, dar ir išduoti neramumą per to tušinuko straksėjimą arba baksnojimą kažkaip tai. Ir netgi palinkimas link jūsų turėtų būti, a jeigu žmogus visiškai su jumis, jis yra palinkęs į jūsų pusę, arba į kameros pusę, į kompiuterio pusę. O jeigu jis atsilošęs ir dar taip sėdė, tai reiškia jau visiškai kažkaip netaip eina. Tai ne vienas kažkoks ženklą pamačiau ir jau jį viskas interpretavau, bet toks nuolatinis skanavimas ir žiūrėjimas, kad galėčiau įsivertinti nu, vat, ir iš daugiau palydinčių ženklų tą bendrą kontekstą ir tuomet jau imtis
kažkokių veiksmų sau padarius išvadas. Dar skaičiau tokį įdomų dalyką, kad melavimą dažnai išduoda pakeista stovėjimo arba sėdėjimo padėtis arba pakitęs balso tembras, tas pats kalbėjimo greitis, ar ne? Galima stebėti tuos dalykus? Taip, tikrai galima juos stebėti ir žmogus, tuo metu jautėsi jo kaip ne labai nekomfortiškai, tai mes, kai žaidžiame kartais per mokymus, bandydami geriau suprasti, ką kliento kūno kalba, mes žaidžiame tokį žaidimą, dvi teisybės ir vienas melas. Ir kai žmonės sako dalykus apie save, kurie yra tiesa, ir vieną tą melą, paprastai tą melą galima būtent atpažinti to, kad jis tą dalyką pasako truputį kitaip, kažkas pasikeičia kūno kalboje, pasikeičia arba tempas, arba intonacija. Ir iš to, tu nieko nežinodamas apie žmogų, gali iš karto identifikuoti, kada jisai meluoja. Na, kiek svarbus yra tas pirmas įspūdis, kokių klaidų svarbu yra nepadaryti pačioje pradžioje, kai susitinki su klientu? Pirmas įspūdis, mes laikom, kad pusę darbo ar nepadarimas, nes kaip galėtumėm sakyti, mes mokslininkai naudoja tokį terminą kaip aureolės efektas. Mūsų smegenys taip nori patingėti ir nenori labai ten vargintis ir visą laiką kažkaip tai analizuoti. Ir jos uždeda iš tų pirmųjų ženklų, jos uždeda tam tikrą tą susidarytą savo įspūdį žmogui ir kitom sritim jo. Tai ką turiu omenyje? Tai jeigu mokslininkai yra tikrai patvirtinę tyrimais, kad jeigu mes pamatom gražų žmogų, pasipuošusi, tarkingai apsirengusi ir jo visa, tarkim, veidas labai gražus, taip kaip mes suprantame tos grožio apibrėžimus mūsų kultūroje, tai mes automatiškai priskiriam jam ir kitas savybes. Mes galvojam, kad jis turbūt labai sėkmingas ir protingas ir turbūt ir turtingas ir turbūt draugų daug turi. Mes iš karto tą tokį pliusiuko ženklą uždedam jam ir kitose srityse. Arba galim padaryti atvirkščiai. Pamatę prastai atrodantį žmogų, mes iš karto nurašome jį ir visose kitose gyvenimo srityse. Mokyklose kartais galima pastebėti mokytojai mokiniam tą aureolės efekto, jo nesugeba atsiriboti ir nedrausmingą mokinį kartais sunku gauti gerą pažymį iš matematikos, nes mokytoja tiesiog jį mato kaip nedrausmingą vaiką, kuris negali gerai jį mokytis. Tai va čia mes galim savo padėti arba pakenkti, kokį tą pirmą įspūdį sukursime bendraudami su klientu. Jeigu įspūdis geras, mums bus lengviau parduoti savo idėjas, nes žmogus automatiškai tikrai uždės mums gerą etiketę savo galvoj. O jeigu įspūdis prastas, tai atvirkščiai. Sako, kad net svarbu yra, kaip tu paduodi tą ranką, kad na, jokių būdų negalim jos paduoti visiškai ištiestos, turi šiek tiek būti sulenkta per alkūnę, net tokie niuansai svarbus, ar ne yra? Taip, tik aš dabar galvoju, Eglė, kaip bandau prisiminti, kada paskutinį kartą teko kam nors paduoti ranką. Na taip. Jau galima pamiršti ir reikšti tą dalyką. Bet iš tikrųjų, rankos padavimas taip, yra visas atskiras menas. Politikai studijuoja, kano tenai bus plaštaka ant viršaus, reiškia čia mano valdžia, vienas kito tenai galima matyti, YouTube yra jokingų video, kur bando užlenkti. Nes iš tikrųjų, būtent politikoje tą kūno kalbą irgi visi stengiasi labai studijuoti, nes labai daug irgi valdžios ir galios signalų, visi žino, kad per tai galima išreikšti ir galima komiškų situacijų matyti. Tais bandymais parodyti savo viršumą įvairiose darybinėse situacijose ar susitikimuose. Ar tiesa, kad kūno kalbos taisyklės įvairiose kultūrose, na, gerokai skiriasi? Tikriausiai būtų klaidinga vienodai interpretuoti, tarkim, lietuvio kūno kalbą ir to paties kino arba italo. Aš sakyčiau, kad ir taip, ir ne, nes jeigu mes paimtumėm, pavyzdžiui, veido tas mimikas ir veido išraiškas, tai yra daugybė tyrimų, kurie sako, kad, tarkime, žmonės, visa žmonija turi bazinę šešias, tarkime, universalias emocijas. Ir nesvarbu, kurios kultūros bus žmogus, mes nuskaitysim visada vienodai, ar jisai dabar šiuo metu yra liūdnas, ar piktas, ar išsigandęs, ar laimingas. Mes suprasime tai, net į bežionių veidų žiūrėdami mes galėsim tas emocijas nuskaityti, tai jau tai, kad be ko bus tarp visų kultūrų vienodai. Tai vat yra tokie baziniai dalykai visur bendri, bet jeigu mes įlysime jau tada giliau
į tam tikrus gestus, pavyzdžiui, ir gestų pradėsime interpretaciją daryti, tai taip tarp kultūriniai skirtumai tikrai egzistuoja. Ir turbūt populiariausia, kur jau visi tikrai yra girdėję, kad, pavyzdžiui, mūsų kultūra įlinksėti galvą, tai yra linksėjimas aukštyn žemyn, reiškia, kad taip aš tau pritariu, jeigu mes paimsim bulgarus arba graikus, tai pas juos, tai reiškia visiškai atvirkščiai, kad aš tau nepritariu. Tada tas pasakiu kontaktas, mes vakariečiai esame pratę ir tikrai sakom, laikykit akių kontaktą, nenukreipinėkit akių ir taip toliau. Bet jeigu verslo susitikimuose ypač. Bet jeigu jūs nuvažiuosite į Japoniją ar į tą pačią Suomiją, kurioje man teko 4 metus gyventi, tai jūs galite turėti keblių situacijų su tuo pačiu akių kontaktu, nes ten žmonėm yra didelis diskomfortas tokį ilgą laiką žiūrėti taip vienas kitam į akis ir jie tokių kontakto labai vengia. Tai mes tarp kultūrinių dalykų, jeigu tenka dirbti su kitom šalimis, tai tikrai susiduriam kartais iš patirties, o kartais galima ir prevenciškai ir pasiskaityti ir pasidomėti, nes taip gali skirtis kai kurie niuansai. Labai geri jūsų pavyzdžiai. Dar vieną radau įdomų pavyzdį. Na, mes mėgstam uždėti koją ant kojos ir to pačioje, pavyzdžiui, Šiaurės Amerikai, tai reiškia atsipalaidavimą. Na, o Azijoje nukreipta ta koja, pėda gali reikšti ir labai didelį įžeidimą, ar ne? Taip. Aš pati šiaip nesu tokia labai didelė tarp kultūrinio skirtumo ekspertė, bet Azija vienareišmiškai jau yra ir šiaip rytų, visa rytų kultūrų ta dalis, jinai tikrai turi šiek tiek kitas taisyklės ir mes galime jausti, kad tai pasireiškia per daugą, pradedant nuo vertybių, kurios yra dominuojančios visuomenėje ir baigiant va, netgi tais kūno kalbos niuansais, kur yra pas mus atrodo kaip pasitikėjimo savimi demonstravimas, laisvė ten jau atrodo kaip pernelyg grubus, netinkamas demonstruoti elgesį. Ar tiesa, kad kai pradedi stebėti ir mokytis kūno kalbos, na, pradedi labiau atkreipti dėmesį ir į savo kūno kalbą ir atitinkamai ją kontroliuoti? Aš sakyčiau, kad reikia tam įdėti ir tokių valingų pastangų, tai tos valingos pastangos, ką čia turiu omenyje, tai nepatingėti pasidaryti savo kūno kalbos video įrašus. Nes jeigu taip nuo širdžiai, yra labai sunku, jeigu aš dalyvauju pokalbėje, nu aš galiu šiek tiek kontroliuoti, bet nematant savęs iš šalies, mes galime kartais nepajusti, kad darome kai kuriuos gestus, kažkokius judesius arba mūsų rankos kažką daro. Yra daugybė pavyzdžių, aš kartais pamatau vlogus, kokius nors pasileidžia tenai Instagram'e ar kokiam nors kitam socialiniam tinkle vadinami influenceriai. Ir jeigu tik žmogus jaudinasi, jau čia įjungta kamera mums visiems iš karto šiek tiek pakelia adrenalino lygį, tai atsiranda tokie šiukšliniai gestai, vadinkime, pavyzdžiui, plaukų lėtimas, toksai pasitaisimas nuolatinis arba kažkaip kažkokie keistesni galvos judesiai ir kiekvienas žmogus jų turi specifinių. Tai jų mes tikrai nejaučiam arba nepastebim, kad juos mes darom. Tam reikalingas toks gilesnis darbas su savimi, nepatingėti, įsirašyti ar savo kažkokią kalbą ar prezentavimą. Ir patyrinėti, o kokios mano kūno kalboje yra tos šiukšlės, kurias galėčiau ir turėčiau šalinti. Ir lygiai tas pats su mūsų kalbėjimu, nes irgi galim net nejausti, kaip kalbėdami pridarome ir visokių mėkimų, šiukšlinių žodžių naudojimų. Ir tai irgi kitam iš šalies puikiai girdisi, bet pats žmogus dažniausiai neatkreipia dėmesio. Na gerai, o nuo ko pradėti mokytis interpretuoti kitų kūno kalbą ir per kiek laiko apskritai tai galima išmokti, ar tai yra na, toks begalinis šiek tiek mokslas? Man atrodo, bazinius dalykus čia nėra labai sudėtinga išmokti, tikrai yra literatūros šitais klausimais, šiais laikais internete galima rasti turbūt visko visomis temomis. Bet aš gal rekomenduočiau savo smagiai, laisvalaikiu, dabar kadangi daugelį filmų žiūrėjimas ir serialų žiūrėjimas yra tokia pagrindinė laisvalaikio leidimo forma, yra toksai labai geras kūno kalbos serialas, Lie to Me, jisai vadinasi, jį rodė ir per Lietuvos kažkurią tai televiziją, tai jis
jį galima susirasti ir atsisėsti. Ir va ten yra daug serijų, jos įdomiai žiūrisi ir nieko daugiau nedaro, kaip tik tai interpretuoja ir aiškina, pagal ką čia nusprendė ta žmonių kūno kalba. Tai pradėjus nuo šito, vėliau galima ir knygą pasiskaityti, ar, kaip sakiau, tiesiog pradėjus gilintis medžiagos, manau, tikrai nepritrūks. Na taip, karantinas iš tikrųjų yra puiki proga išmokti kažką naujo, o paskui jau ir pritaikyti. Ačiū labai jums už įdomų pokalbį. Aš primenu, kad šiandien laidoje Verslo pulsas aiškinomės, kokią informaciją pasakome savo kūno kalba ir ar mokėjimas interpretuoti ją garantuoja didesnę pardavimų sėkmę. O laidoje dalyvavo verslo psichologė, lektorė Triple O Consulting partnerė ir konsultantė Laura Rimkutė. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Verslo pulsas.